Sveiki atvykę į naująjį realybės šou Neskaitau sutarties sąlygų. Susipažinkime su dalyviais. Ką gero, Hebra, mano vardas yra dalyvis, bet draugai mane vadina Dalium arba toksišku. Nes turbūt, kad Britney Spears mėgstu, ką žinau. Aš taip žinai, konkrečiai niekad nenuobodžiauju, va mėgstu šilt klubuose, kabint pateles, spjaudyt ant kupranugarių ir niekad neatsisakau iššūkių. Na tai puiku, Daliau, nes šiandien šioje pasakiškoje Tenerifės viloje tavo iššūkis yra iki galo pažiūrėti šito menko, niekam neįdomaus, nuobodaus, retai aplaudinančio, nejuokingo, nepilnaverčio, kompleksuotų ir apskritai šliužiškų YouTuberių video ir paspaust like ir subscribe. Oi, ne, sorry, negaliu. Ne. Nu, žinok, teks. Ne, tikrai negaliu, nesiūlykit net, baikit. Na, tokiu atveju mes iš tavo asmeninės sąskaitos išskaičiuosime 10 tūkstančių dolerių. Jūs taip negalit? O taip, galim. Reikia jūs skaityt sutarties sąlygas. Tas vedėjas man nelabai patiko. Gerą dieną, brangieji. Turiu jums kai ką prisipažinti. Aš nesu geras žmogus. Žinau, šokas. Čia beveik tas pats, kas koks Valdas Adamkus prisipažintų gėręs šuniukų kraują amžinam gyvenimui. Ne, nu ta prasme, aš stengiuosi kaip ir būt geresnis, kaip ir manau daugelis iš mūsų. Bet aš žinau, kas aš esu. Ir tai yra žmogus, kuriam patinka matyti kitų kančias. Be tokias labai specifinės, man labai patinka matyti, kai kenčia tie žmonės, kurie to, nu, iš esmės patys prisiprašė. Pavyzdžiui, puikus to pavyzdys galėtų būti realybės šou Nuogi ir įbauginti. Ten žmonės tiesiog patogiai sėdėjo savo šiltuose namuose ir sako, žinai, ko man trūksta gyvenime? Vat kad taip kokias kelias savaitės neturėčiau maisto, drabužių, pastogės ir kad mane nuolat valgytų tiesiog tūkstančiai vabzdžių. Pastoviai, be sustojimų, iki gilių žaizdų. Va tada būtų gyvenimas. Ir tada juos išveža į kokias džiunglės ar Rumunijos miškus. Ir kaip be būtų keista, nebūna gyvenimas. Jų niekas neverčia tenai. Ir jie bet kada gali pasiprašyti būti išvežti, ar tai medikų pagalbos, ar kažką. Jiem viskas bus gerai. Tai kažkaip ir negraužia sąžinį, kad pažvengtų. Ot, idiotas, galėjo pasimti ugnies kiltuką, o pasimė tik tinklelį nuo odų. Ir dabar šala. Graži hipotermija, bičiuli. Aš tik pasikartosiu, kad aš žinau, kad aš esu blogas žmogus. Nu, bet čia vienas toks variantas. Esu tikras, kad būtų galima sugalvoti daugiau pavyzdžių, kur kažkas eina, kur jiem nepriklauso, ir jiem nesiseka, ir jie smarkiai nukenčia. Ir man visiškai negaila ir aš net gal norėčiau, kad jie daug daugiau nukentėtų ir pyzdintų ten, iš kur atsivilko. Bet, nu, vat kažkaip nesugalvoju dabar ant greičio. Nu, bet žodžiu, dėl Nuogi ir įbauginti aš gerai jaučiuosi, tai gera televizija. Bet yra kitas dalykas, kurį man truputuką gėda prisipažint, kad aš mėgstu. Tai žinot, tie tokie trešiniai realybės šou. Atsimenu, prasidėjus pirmajai pandemijos bangai, visi tiesiog reivinu, kaip jiem visą situaciją šiek tiek palengvinu dokumentinis serialas Tiger King. Aš jį bandžiau žiūrėti, bet man tas gyvūnus kankinančių šiukšlių sužvaigždinimas buvo tiesiog bėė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 ė
tamsos išniro šviesos žypsnis. Deimantas su žibu peluose. Klinktelėjo netikra Alexa. Ir Netflix vartotojų namus pasiekė realybės šou Too Hot to Handle. Kas nežino, tai Too Hot to Handle yra toks realybės šou, kur surenkami tiesiog bičai su nuolatiniais bauneriais ir panus su nepasotinamom nemnekulom. So what are you guys expecting from this island? Dick. Ir jiems sako, ei, jūs mėgstat liestis genitalijom, tai poruokitis.
Bet nesilieskit genitalijom. Ir kaip jau sakiau, man patinka kančios. Aš gavau pamatyti, kaip tiesiog nulieti tobulų formų, šukuosenų, šypsenų nešiotojai su visais įmanomais išryškintais raumenim ateidinėdavo ir sakydavo: aš kietekas išplatinęs daugiau kaip 15 lytinių būdų plintančių ligų ir aš čia atėjau barškintis. Ir tada tam žmogui pasako, kad jam negalima barškintis. Ir jis patiria tokią 10 epizodų trunkančią egzistencinę krizę. Nu, nuostabu. O aš tada tiesiog sėdžiu su savo bekontakčių būdu pristatytu šlamštiniu maistu, kišu į savo į veidą, kad negalvočiau apie mirtį ir pasaulio pabaigą savo nepravėdintam bute. Žiūriu į tuos, nu, praktiškai pusdievius atogrąžų rojų ir galvoju: nu ir nevykėliai. Suprantat, apie kokią emocinę iškrovą aš kalbu? Visas tas reikalas, kad aš kažkiek galiu suvaldyti savo instinktus, man davė pasijust bent kažkuo pranašesniu už tuos, nu, tiesiog marvelinius kentus. Rimtai, aptemkit juos kostiumais ir jie galėtų būti kapitonais chlamidijom. Jų mėlynų kiaušų sukeltos ašaros buvo mano ksanaksas. Kaip ir sakiau, aš nesu geras žmogus. Ir aišku, jeigu žiūrėjot, manau, pajutot, kad pirmas sezonas turėjo savo problemų. Esminio, kad maždaug nuo vidurio ten nieko įdomaus nevyksta, bet apie tai kiek vėliau. Bet nuo tada žiūrėjau visas išleidžiamas tų Hot to Handle versijas ir čia tokie šou visiškai mano dalykas pasidarė. Ir štai, vėl vasara, vėl yra dalykas, apie kurį norėtųsi negalvot bent pusvalandį per dieną. Kai sakau dalykas, turbūt labiau turiu omeny visą paletę dalykų ir rinkitis. Karas, kylanti infliacija, degalų, maisto, elektros kainos, euriboras, radži tiktokas. Aš betriusiu. Nelaimiu nors vežimu vežk. Minėtas grįžta į sceną. Ir štai skelbiama apie naują lietuvišką, vasarišką realybės šou. Ne viskas įskaičiuota. Ir galvoju, o vaikyti, kaip tik pataiko į mano naujai atrastą meilę šitiem kringinčiam realybės šou. Ir lietuviškų produktų seniai nežiūrėjau, tai uopidu. Tiesa, mane kiek suklaidino pavadinimas, nes aš galvojau, kad bus kažkiek panašu į tų Hot to Handle. Nes kas gali būti neįskaičiuota? Gvoltavonis gal? Ir tada aš jį pažiūrėjau ir buvo ne tai. Kokia yra ta frazė? Nieko nesitikėjau ir vis tiek likau nusivylęs. I expect nothing, and I'm still let down. Tai va, apie patį šou ir pradėkim nuo pradžių ir komplimentų. Turiu pagirti laidos vedėjus Žygį ir Gabiją, mums geriau pažįstamos iš kalėdinės mandarinų dainos. Gabija, gal truputį linksmiau? Aš atsiprašysiu sekundėlį. Kitiems žiūrovam turbūt labiau iš kitų realybės šou, bet ne tiek už vedimą, kiek už intro dainą, kuri tikrai, nu, vasariška, pasakiška ir netgi unikali ir labai drasi. Juk kur dar išgirsim tokį savą, tikrą lietuvišką motyvą, kaip čia viskas įskaičiuota, la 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 la. Ir lašiniai, ir bangos, la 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 la. Nu va, toks tikras savos vasaros vaibelizas. Ten nesako lašiniai. Ką? Ten dainuoja bučiniai. Okei. Žiūrėk, smagu, kad dalyvauji. Ačiū už pastangas, taip sakant. Bet dar prieš pasirodant šou, nu, visuose anonsuose, aš girdėjau tą vietą kokį 1000 kartų. Ir aš ganėtinai tikras, kad ten sako ir lašiniai, ir bangos. Bučiniai. Kas bučiuojasi prie jūros? Tik visokie iškrypėliai. O kas lašinius nešasi? Nu koks? 38% lietuvių. Žinai, nėra nieko lietuviškiau negu vasara, jūra, aliukas, lašinukas, saulės smūgiukas, gerkit daugiau vandens. Nu tai ir va. Nors pala. Pasirodo, tikrai bučiniai dainuoja.
matomai suaugus, nusivylimas yra tiesiog nuolatinė fucking būsena. Nu, o nusivylimų tai tiek, kad net nežinau, nuo ko pradėti. Gerai, gal nuo to, kad ant popieriaus pats šou principas atrodo kaip ir visai įdomiai. Surenkam įvairių žmonių, duodam jiem atostogaut kokiai nors užsienio vilui, bet jie už viską moka iš savo prizinių fondų. Nu ir visa dilema, kad nu gal kažkas bus taupuoliai, gal kažkas išlaidūnai ir tarp jų tada meksis intrigos, nes fondas bendras. Tai taip nebuvo. Kas buvo, tai nuobodu. Ir šiandien mes pasiaiškinsim, kodėl. Beje, kalbant apie popierių, tai prie jo pripraskit. Visas šou prasideda nuo to, kad dalyviai susirenka ir iš popieriaus lapo perskaitų, kad jiem galima pasiimti ne savo lagaminus, su kuriais atvyko, o tik po vieną kuprinę. Kitką, jei norės, jie galės pirktis iš fondo. Ar tai sukelia nepatogumų? Truputį, bet nelabai. Ir žinot, kaip jie pirkdavosi tuos likusius dalykus? Kiekvienas ir jie susėsdavo su vedėju ir ant lapelių išrašinėdavo, ko jie nori. Nu tiesiog prikaustantis reginys. Ir 600 eurų, ne? Vakarienėje pasigamink pats. Tada visas slaptas užduotis jie gaudavo ir skaitydavo irgi iš lapelio. Tai aišku, kam naudoti vedėjus, kurie jau yra ten? Ar įdomesnį montažą sukelti intrigai, kai galim tiesiog duot paskaityti šlapelio. Ką turiu omeny, tai galėjo būti taip. Daliau, tavo slapta užduotis yra padaryti kedvydėj masažą. Eik tu savo. Ir padaryti taip, kad ji tau už tai nupirktų lietpaltį. Eik tu čia neįmanomu. Bet tu niekam apie tai negali prasitarti. Iki žaidimų galo. Kitaip, mes sumažinsim jūsų prizinį fondą per pusę. Pusiniukai. O gavom... Šia užduotis. Kas tokia? Užduotis, jame masažą, lietpaltį nupirks kedvydį. Kas čia yra? Ko tu manęs klausi, ką aš žinau? Čia žiūrovai, čia ne aš. Pats skaityk, ką mano darbą skaityt galvoje yra. Ne, aš vedėjas. Ar palauk mano, ką aš čia veikiu? Gerai, einam prie esmės. Tai kodėl šis šou, lyginant tarkim su užsienio konkurentais, gaunasi nuobodus, aš matau tris esmines priežastis ir vieną kaltininką. Tai priežastis numeris vienas – dalyviai. Ir ne, aš čia nesiruošiu tiesiog kimti ir šikt ant jų, kaip ant žmonių. Daugmaž visi jie atrodė kaip tiesiog jauni, paprasti, sukalbami, draugiški, normalūs žmonės. Ir su tuo kaip ir yra problema. Tokio šou dalyviai turėtų būti nu tiesiog nesukalbami egocentrikai. Tokie, kur pavyzdžiui, nu, kumščiu išmuštų sienai skylę, nes kažkas pasakė, kad jie nepakankamai gerbia moteris. Kas yra tikras dalykas, įvykęs kitam realybės šou, apie tai irgi kiek vėliau. Drama, į kurią būtų įdomu žiūrėti. Ne viskas įskaičiuota atsirastų, tik nu, jei kuris nors sakytų, pavyzdžiui, aš noriu savo lagaminų ir aš dėjau, kad fondas sumažės, man neįdomu. O tada kuris nors kitas sakytų, tada aš noriu masažo. O tada lyderis sakytų, ne, mes neleisim pinigų, išsitrinkit galvas. O tada jie sakytų, mes tuoj tave ištrinsim. Nu ir taip toliau. Dabargi būdavo taip, nu, labai lietuviškai. Ai, nu kaip ir norėčiau tų savo daiktų, bet nu ką čia dabar leisi pinigus. Nu tai kaip visi nuspręs. Ir nugalėjo draugystė, bet ne žiūrovas. Žiūrovai šiaip irgi nepadėjo, ypač tie aktyvieji. Man labai įstrigo vienas komentaras, kurį kažkas paliko jų Facebook'o laivo metu. Komentaras sakė kažką tokio kaip Eva Lauk, intrigantėms čia ne vieta. Rimtai, intrigantėms ne vieta šitam nuobodžiam skeme, kur bent kažkokia pramoga galėtų būti intrigos. Tai kur jom vieta? Kur dėtis tom mūsų kiemo pacankėm, tom banditėm? Intrigantėm. Garbės žodis. Kiekvieną kartą, kai kas nors pasakydavo, oi, nu, nežinau, į ką čia tos dramos išsivystys. Spėkit, kas būdavo. Teisingai, absoliučiai po šimts poparalių, šimts pipkių nieko. Tai reikėjo sakyti, bus spalvoti. Taigi aš nežinau. No. O tai tu jai pasakėjai, kad jie bus spalvoti, tai nedėk. Didžiausia drama buvo, kai vienas bičas ant kito sako, tu ant mane stūmiai. Ir kitas sako, ne, nestūmiau. Ir tada po 5 minučių jau buvo ramu. Galų gali šiais laikais į tokius realybės šou niekas neina jų iš tikrųjų laimėti. Dabar visi realiai eina tam, kad pasikeltų sekėjų ir iš to galbūt pasidarytų karjerą ar kažką.
Na ir jeigu tu būsi tiesiog paprastas, neįdomus žmogus, tai kam žmonėms sekt tavo šlamštą? Juk kaip sako pats Antanas. Kitas Antanas. Čia šau yra? Mes susirinkam parodyti savo asmenybės. Na gerai. Tai yra šau. Priežastis numeris B. Montažas. Arba kitaip, editas. Tai šito šau editą būtų galima vadinti editų mildažyčių, nes irgi girtas už vairo. Montažas atrodo darytas labai skubotai ir kažkiek atmestinai. Iki tiek, kad gali pasimest, kuri diena yra ekrane ar kas iš viso ten vyksta. Ir labai daug atsikartojimų. Iš ryškiausių reikia paminėti, kad krentant kiekvienam dalyviui skambėdavo labai originaliai atrinkta Bob Burnhamų daina Goodbye. Ir kai prieš pabaigą pradėjo krist po kelis dalyvius iš eilės, dar ta ankstesnė Goodbye dalis nebaigus gro, dar jin skamba fone. Ir vėl Goodbye. Džiaugiamas, kad tu atsiskleidėjai. Arba Jėzus Marija, jeigu režisieriui patiko kokia nors frazė, jūs ją girdėsit kokį 20 kartų vienoj serijoj. Šita frazė... Jeigu jūs galvojat, kad mes esam durni, o jūs esat protingesni, tai jūs tikrai klystat? Jūs galvojat, kad jūs labai protingi, o mes durni, tai taip nėra. Kas, nu, pripažinkim, net nėra labai kieta frazė, bet jie kišu serijos pradžioj, prieš, po kiekvienos reklaminės pauzės. Toj vietoj, kur jinai skamba, tada vėl serijos gale ir dar kitoj serijoj. Bet kaip ir nelabai nori pykt būtent ant montuotojų, nes panašu, kad jie turėjo ir labai ribotą biudžetą, ir labai ribotą laiką, kada paleisti serijas. Todėl čia kaltę kaip ir labiau mėščiau ant prodiuserių ir ant visų šitų šou veikimo principų tos mašinos. Taigi, priežastis numeris... Paskutinė ir kaltininkas. Jeigu kada nors kokiam nors šou ir buvo galima jausti būtent tą prodiuserių norą sutaupyti, tai šitoj kiaulytėj, taupiklytėj, santaupos ne tai kad barška, o lankstosi, kaip dabar jaunimas sako. My money don't trickle, trickle. Bet čia reiktų pradėti kiek nuo kitos pusės. Realybės mes ir taip atsižiūrim. Todėl visi tie realybės šou visų pirma turi būti šou. Pramoga. Taigi turėtų turėti kad ir kokią paviršutinišką ar atsainiai priklijuotą pagrindinę mintį. Moralą. Turi būti kažkoks tai naratyvas. Pavyzdžiui, tuo anksčiau minėtojų nuogiriai bauginti, pagrindinė idėja yra ta, kad gamta yra negailestinga ir mes tik menki akmenėliai mūsų planetos žemėje. Bet turėdami tvirtą valią ir užsispyrimą, mes galime išgyventi. Kas man šiaip labai gražu yra? Tas pats Too Hot to Handle skelbėsi, kad skatina ilgalaikius santykius per asmeninį tobulėjimą. Kaip jie supranta tą asmeninį tobulėjimą, tai čia jau kitas klausimas. Matomai, anot jų, vyrams tai reikia ant popieriaus rašyti savo pravardes ar minusus ar kažką, tai tada viskas sudegint ir tada rėkt, nes čia iš gamtos ir vyriškumas kažką. O vat moterims atitinkamai, tai susirinkti į būrį ir kalbėti su savo vadžainom. Nu ir tada vieni kitiem knist protą, kaip žiūrėkit, kaip aš pasikeičiau, kaip aš užaugau, kaip asmenybė. Ir tada pasižiūri į Instagramą ir matosi, kad nei velnių nieks nepasikeitė. Tai, nu, bet aš čia nukrypau į lankas. Ne viskas įskaičiuota, idėjus nėra. Vienintelis dalykas, kurį kaip ir galima būtų pavadinti idėją, yra neorientuotas į žiūrovą visiškai. Kaip mums sukurt produktą, atitinkantį visus realybės šou kanonus, išleidžiant kuo mažiau pinigų, kad pelnas būtų kuo didesnis. Koks yra moralas, kurį žiūrovas gauna iš pačio šou? Žinai, dalykai kainuoja pinigus, tai kaip ir pataupyt. Bet nu, vis tiek atostogos, tai gal netaupyt? Nu, pats sugalvok. Kas toliau įrodo, kad ne viskas įskaičiuota yra ne tiek šau, kiek skemas. Iškart šau pradžioj vedėjai labai aiškiai pasako dalyviams, išleisti pinigai nebegrįš. Visada tik mažės. Kokiam nors kitam šau, kaip, nu, pavyzdžiui, tam pačiam per karštas rankenai, jiem būdavo visokios sąlygos, kad, nu, vat, jeigu gražiai elgsitis, arba jeigu ten šitie atlaikys nepasilaižę, tai prizinis fondas ten kažkiek atsigražins tų nubrauktų pinigų. Bet tik ne šičia. Nu ir tada kaip galima tikėtis, kad atsiras kažkas, kas sakys, ei, hebra, taigi mes jauni, pasitaškom, pagyvenam, vieną kartą gyvenime atsirandanti proga. Tai aišku, kad dauguma
bus tokie, kur, ai, nu, tai gal pataupom, pinigai visiems praverstų. Ir tuo labiau, kai jų tie perkami dalykai, jie yra įkainuoti smarkiai neadekvačiai. Bet fine. Viską. 300 pėm kainuoja, žinau, 200 kad, 300 pėm, žinau, kad jau ir daug. Bet tu nepagalvoji, pavyzdžiui, tokio dalyko, kad paskambinės tu... Ir, net kai kurios užduotys buvo padarytos taip, kad jiem reikėjo, tarkim, įtikinti kitą dalyvį išleist kažkokią sumą, tarkim, lagaminą atpirkt, kad neįvykdžius užduoties nenusibrauktų dar daugiau pinigų. Jeigu šios užduoties netliksi, lauks piniginė bauda. Ar tie užduočiai išleisti pinigai sugrįžta? Nope. Tai iš viso šito man išplaukė tokia viena bendra išvada, kad jiems, nu tiem prodiuseriams, mes kaip žiūrovai nerūpim. Rūpim, bet tik tie, kad prisijungtumėm, ten spaustumėm nuorodas, kažką ten balsuotumėm už dalyvius ir darytumėm skaičiukus. Bet tai, ką žiūrovai gauna iš viso šito, yra visiškai po***ai. Man galvoj visu, kas ir kaip turėjo atrodyti tas toks prodiuserių pokalbis. Gerai, kuročia, reik taupyt. Tai partneriai duoda mum patalpas, tai atspausdinsim visokių ten TV logotipų ant paprastų popieriaus lapų, priklijuosim kažkur ir bus gerai. Jo, bet reikia gerų vedėjų tokių su patirtim, kad būtų gal kokie aktorių, nežinau. Gal geriau mums kažką, kas daug nekainuotų. Gal kažkas dalyvavo praeituose šou, kad žmonės jau žinotų, žinai. Gal kažką prie muzikos, kad kokią intro dainą padarytų apie lašinius ar kažką tai. Jo, seni, kad būtų kokie renginių vedėjai. Tada jie galės kokį baliuką dalyviam pravesti, jeigu jie norės. Įkainuota 3000 eurų. Jo, okei, okay, cool. Bet reikia ir kažkokių užduočių, kad dalyvius užimtų. Jo, bet čia reikės gerai pagalvoti, nes kad, žinai, būtų kažkokia bendra tema su tuo neįskaičiuota. Gal su pinigais kažką, su taupimu, nežinau. Tik tu tema, nes punk. Suimprovizuosim kažką su vietiniais versliukais, ten nuvarysim, paklausim, gal, žinai, mes jiem reklamą tipo kaip, o jie mum tipo veiklų. Nu ten, karočia, vietinių paklausim, kažką suderinsim. Žinai, čia nesvarbu vis tiek. Bet tai o žiūrovai žiūrės, jeigu taip viskas pigiai ir atmestinai padaryta atrodys. Aišku, kad žiūrės, taigi vasarą daugiau nieko gero nerodo. Tik reikia būtinai padaryti kokį įsitraukimą, žinai, ten Facebook'o laivos, tipo žiūrovų balsavimą kokį. Bet tai blemba, palauk. Čia, kad būtų toks įsitraukimas ir balsavimai visokie, tai reikės realiai tos pačios dienos medžiagą sumontuoti ir paleisti tą pačią dieną praktiškai. Tai montuotojam reikės skubėti, nebus kokybės. Koks man skirtumas tie montažai? Svarbu, mes turėsim skaičius, seni. Tai kai prodiuseriai nenori leisti pinigų ir nori taupyti visur, kur tik įmanoma, tai... Ko tikėtis iš dalyvių? Ai, tiksliai, ir dar vienas dalykas. Dalyviai vis sakydavo, kad man atrodo, tas ar anas žmogus yra verčiausias ten patekti į finalą ar verčiausias laimėti. Kodėl? Pagal kokius kriterijus? Tai niekur nebuvo aišku. Vėlgi, too hot to handle, laimi tie, kas ten patiria didžiausią asmeninį augimą arba moka tai suvaidinti. O va čia neaišku, kai jie balsuoja, nes tikslas yra turbūt taupyti prizinį fondą laimėtojui. Tai turbūt taupiausias yra geriausias, verčiausias, bet nieks apie tai nešneka. Tiesiog tas, kuris labiausiai patinka kaip žmogus. Turbūt, kodėl tai turi būti taip neaišku. Ogi todėl, kad taisyklės yra visai nesvarbios. Svarbu tai, kad žiūrovai kapotųsi komentaruose, kas pagal jų interpretaciją turi laimėti. Ir taip keltų skaičiukus. Skaičiukai seni, peržiūros komentarai reitingai. Tai va. Aš nesuprantu, kaip šitas šou veikia, ar netgi kodėl veikia, nes panašu, kad žmonės žiūri. Nu tai žiūrėkit, nesakau, kad prodiuseriams neturi rūpėti pinigai. Norėtų užsidirbti yra normalu. Bet nu duokit žiūrovui bent kažką įdomaus. Ir yra vienas šou, kuris visą tai daro tobulai. Yra toks berods MTV prodiusuotas šou Are You The One? Ir mano kuklia nuomonė, tai yra šedevras. Net vien savo principu. 10 bičų ir 10 panų vienoj viloj. Ir kiekvienas iš jų turi po ekspertų nuomonę savo tobulą porą. Jie nežino, kas tas kitas asmuo. Ir turi 10 savaičių surastą savo tobulą porą. Bet visi, jei bent vienas suklysta, prizų nebėra. Ir dėl viso šito principo tam šou atsiranda visko. Dramos nuo pirmų iki paskutinių minučių. Su Too Hot to Handle minėjau problemą, kad iki sezono vidurį jie ten kaip ir susiporuoja ir toliau ten nelabai kažkas vyksta tarp jų. Bet čia dalyviai iki pat paskutinės laidos jie yra priversti bendrauti su kitais. Tau tas žmogus patinka, nepatinka, nesvarbu, tai gali būti ta tavo tobula pora, tai tu turi bendrauti. Ir taip atsiranda trintis, drama, plus jie puikiai
neatrenka dalyvius. Visi trenkti, visi egocentrikai. Visada atsiranda tie, kurie eina prieš sistemą ir sako, man neįdomu, ką ekspertai sako. Šita panatė mano yra tobula moteris ten ar panašiai. Ir tada gadina kitiem dalyviam reikalus, nes nu, tada nelaimės pinigų, jei neras tobulos poros, jeigu nebendraus su kitais. Ir ten taip toliau. Plius pas juos pastovus vakarėliai, nes ei, reikia bendraut. Ir tada jie prigėrė tiek nesąmonių prišneką ir pridaro. Yra interviu, kur jie tiesiog tiek prilupia, kad nesiorientuoja, kurioj patalpoj randasi. Ir kur anksčiau minėjau tą sienus epizodą, tai yra iš šito šou. Net pati produkcija kažkaip keistai juokinga. Tam, kad pasitikrintų, ar ten yra tobula pora ar ne, jie ten siunčia po porą į tokią atseit tropinę trobelę, kaip atrodo iš lauko. O tada įėjus ten iš esmės kosminis laivas su lazeriais ir visokiais kitokiais šūdais. Ir aš nesu tikras, bet turiu dvi teorijas. Viena tai, kad nu, niekas neskaičiavo tų porų tobulumų. Man atrodo, kad jie tiesiog vat, atrinko nu, baisius žmonės ir tiesiog atsitiktinai randomus sumetė į poras, kad būtų daugiau dramos. Nes kai kurios poros ten yra ui, kaip blogai. Nu, jie nekenčia vienas kito, jie gali viens kitą nužudyti. Ir kalbant apie nužudymus, kita mano teorija tai, kad pirmų sezonų vedėjas Ryanas yra serijinis žudikas. Aš neturiu tam jokių įrodymų, bet nu, tiesiog pažiūrėkit, kaip jisai kalba ir kaip jis atrodo. Nepaisant to, labai geras vedėjas. Ir svarbiausia, jokių žiūrovų balsavimų. Žiūrovai gaus produktą tada, kai jis bus baigtas. Tobulas. Taigi, jeigu kaip ir aš mėgstat žiūrėti savimi lukančias, tai gaudykit, kur pagaunat. Kažkiek sezonų yra Netflix'e, gal savo PN'o daugiau, nes Lietuvoje jie kažkaip keistai padarė. Bet, turint visą informaciją, kas veikia, kas neveikia, aš siūlau savo idėją. Realybės šou išgyventi vestuves. Kažkeli pabroliai ir kažkiek tai pamergių ten renkasi poruotis, ieškoti savo poros prabangioj kaimo turizmo sodyboj, kur nors atokiau nuo civilizacijos. Šitą detalę įsiminkit. Jie turi ten susirasti savo porą ir ten jie vieni už kitus balsuoja, nu žodžiu, geriausia ten pora laimi. Tam, kad būtų smagiau, jiem duodamos užduotis, nu žinot, kur būna per vestuves. Ten sprogdint balionus su užpakaliai, su pieštukais burnuose, badyt skilės ant popieriaus ten klynė. Nu žinot, visas tas džiazas. Projektų pabaigoj geriausia pora gauna arba all expenses paid tikras vestuvės, arba jų vertė pinigais. Esminė detalė, atrinktume nu tiesiog pačius beviltiškiausius žmonės ir kaip ir prideda vestuvėse, duotume jiem nu tiesiog neribotą kiekį alkoholio. Aš jau užuodžiu dramą. Ir pachmėlą, bet labiau dramą. Matau, turėtume visko, ir pykčių, ir muštynių, ir meilės. Bet palaukit, dar ne viskas. Projektai, žinoma, vestų koks nors piršlys ir svočia. Ir kažkuriuo tai metu piršlys randamas pakartas. Jokių ryšių priemonių, jokios pagalbos, tik vienas lavonas ir krūva girtų dalyvių. Totalus chaosas. Ir žiūrėkit, aš nesakau, kad mums tikrai reikėtų nužudyti žmogų vardant projekto. Bet nu tai turėtų atrodyti labai įtikinamai, kad dalyviai patikėtų. Nors negi tikrai šiais laikais neturim vestuvių vedėjų pertekliaus ir negalėtume vienu paukot. Davai, nu, vardant kontentų. Būsit žinomas per visą Lietuvą. Tai žodžiu, tada pasirodo, kad čia buvo detektyvinis realybės šou visą laiką. Nesitikėjot, ar ne? Pum, didžiausias tvistas visoje Lietuvos realybės šou istorijoje. Ai tiesa, ir likti čia visus vaizdo kameros už Epsteininu ir niekas nematė, kas tai padarė. Ir jiem reikia išsiaiškinti, kas yra žudikas. Nes kitaip atvažiavus policija sakys, kad o, jūs visi bendrininkai. Nes taip teisingumas veikia, aš nežinau. Aš dar visų kliurkų neišsiaiškinau, gerai? Bet esmė, manau, supratot. Na, o kokia būtų pagrindinė šou mintis ir moralas, apie kuriuos mes čia taip šnekėjom? Duokit man pinigų. Va, tiesiog didelę krūvą pinigų. Tiesiog, va, sukraukit ir pastumkit į mano pusę. Sakykit, Gyti, imk krūvą pinigų už savo nuostabaus šou idėją. Nu, ar kažką ten, kaip stresiniai situacijoje, žmonių santykiai sustiprėja, ar kažkoks panašus šūdas, ką žinau. Ai, nu ir šiaip bendrai dzintie pinigai. Gerb tavo kanalai, imkit, turėkit tą idėją, darykit nors ir nemokamai. Man tai bilė, kad pažvengt, pažiūrėt ką nors įdomaus. Na, o jums žiūrovai, jeigu iki čia žiūrėjot, tai mano beribis dėkingumas ir pagarba. Ir jeigu dar galėčiau paprašyti, kad ten paspaustumėt ten šitą komentarą galėtumėt kokį parašyti.
Nu, arba bent jau apsvarstyti prenumeratą. Aš garbės žodis stengsiuos daryti video dažniau. Iš telefono visus žaidimus išsitryniau, tai tikiuosi, tai padės neatidėliau darbų. Tai iki.